Kodėl vienu metu buvai pramintas stulpų? Stulpų? Stulpų. Žinau, jeigu ten laidotuvių tą koloną sutinki, tai reiškia pralaimėsi, jeigu vestuvių, tai reiškia laimėsi. Kas šiaip fokusai? Matai, kad ten komentarai ne patys gražiausi, bet čia futbolo dalis, gali suprasti jo. Nu ir jis iškart sako, kad vat, iš jo kažkas bus, žinai. Žiūri kėdės kažkur šone viršui, čia šalia draugas sėdi, kraujas bėga. Talentas, mm-hmm. Bet neiššauna. Aš būdavau su tai žmonėmis, kurie su klubo vadovu nelabai sutardavo. Seniukai, man čia yra meditacija visiškai. Koks gabalas savo? Gyvenimo man vieno neužtenka. Kokia Latvių nuomonė apie Lietuvos futbolo lygį? Tikrai norėčiau vieną dieną grįžti Žalgirį. Ir mes su juo kažkaip labai gerai suėjom. Ir, ką žinau, nuo U17 visą laiką, kai yra, jeigu abu rinktiniai, tai kartu gyvenam, arba taip, nuo U16, U15 iki nacionalinės, dėjo, kad ir toliau. Okei. Blem, aš atsimenu, kai jūs pirmą kartą, Šatko anksčiau, man atrodo, iškvietė. Jo, Šatko iškvietė dar 2019, mes kaip tik kartu gyvenom su kruatai, žaidėm čia Vilniuje. Jo, tiksliai. Ir jisai iš karto susikrovo daiktus, dar kartu gavom žinutę, kad jis. Kaip tik toj stovykloj susilažinom, kurį pirmą iškvies iš vakarienės, į kuris pirmas debiutuos. Okay. Ir kaip tik tos stovyklos gale gauna žinutę, kad po stovyklos važiuoja į nacionalinės rinktinės stovyklą. Tai. Bet, banalus klausimas, bet palubom laukiai. Kaip? Laukiai labai iš to momento. Išmetimo? Mm-hmm. Taip, aišku, čia jau, nes buvau gavęs dar prie Urbono po 20 metais. Kai tas prieš pirmą lockdowną, tai jau buvau gavęs, jau į Kazakstaną turėjom važiuoti draugiškai žaisti ir atėjo ta pandemija ir nuplaukė tas pirmą stovyklą. Tai po to vėl laukiau ir tas antra sezono dalis tokia buvo sunki, tai... Bet išlaukiau pernai geras sezonas ir atėjo tas debiutas. Nu jo, čia dar prieisime ir prie rinktinės, prie visų reikalų. Straight out Ryga, dabar esi Vilnius Ryga, važinėjai mašiną, ne? Taip. Patogu? Iki Panevėžio patogų, už Panevėžio prasideda, nes ir Latvijoje keliai nėra labai geri. Ane? Ir ten vidutinio greičio daug matuoklių, trikojų, tai okay. Dabar dar tokie orai keliai, tai tikiuosi vasarą bus patogiau, iki Panevėžio viskas okay, bet toliau galėtų būti patogesnis kelias. Kuom užsiimi, pavyzdžiui, kai vairuoji? Klausai muzikos, podcastus klausai, turi kažkokį savo? Šiaip muziką dažniausiai pasileidžiu ir važiuoju, tai telefonais negalima naudotis, tai... Buvo, jokių būdų. Tai tiesiog stengiasi muzikos paklausyti, kažką pasilikti su savo mintim. Nes vairuot patinka taip tokias ilgos kelionės. Ir su draugais seniau būdavo, kad per pirmą lockdowną ypač kažkur susitinki, sėdi į mašiną, pasileidi muzikos vakare ir važinėjai kažkur aplink Vilnių. Tai, patinka vairuoti, tai taip pasitengiasi tą laiką išnaudoti, kai važiuoji iki Rygos. Seniukai, man čia yra meditacija visiška. Man vairavimas yra toks menas netrastas. Eiks. Tai vat, ypač dar jeigu su kokiu draugu geru, kur ten gali išsikalbėti, pasileidęs muziką, tai, sakau, per pirmą lockdowną buvo ne vienas ir ne du kartai, kur vakare tiesiog nėra ką veikti, susirašai ir važiuoji pasibūtai prastumt laiką. Aš kažkur skaičiau internete dabar, kad yra tokia transo būsina kažkokia, kad tu, sėdėdamas, kai tu vairuoji, būna pasimiršti, kad tu vairuoji. Būna kartais. Bet tu viską puikiai darai, tas mes laikai kelią distanciją, po to, blemba, aš vairuoju. Čia lygiai tas pats būna kaip ir knyga kartais, tas kai atrodo, kad 5 puslapius praskaitai ir po to, kur aš apie ką aš skaitau, tai... Jo, bet vairavimas man patinka, tai nėra didelė problema iki tos Rygos nuvažiuoti. Okei, kokias muzikas klausai? Šiaip labai daug lietuviškos mėgstų. A ne? Jo, tai vat, man Marijonas Mikutavičius, tai Devukas yra, Selas irgi, Lilas, irgi tai vat šitie, ir po to ten prie progos iki tokių, sakau, Paškevičiaus, tai... Eiks, tai savo neaučiu pagalvojas. Tai vat, man lietuviška muzika labai prie širdies ir dažniausiai tokios klausų, aišku, yra ten angliškas popsas, tai tos populiariausios, irgi važiuojant, tai paklausau, bet jeigu reiktų rinktis, tai va, dabar važiuodamas į stadioną, tai Selas groja. Koks gabalas Selo? Gyvenimo man vieno neužtenka. Labai lyrinė daina. Klausyk, ką vairuoji? Aš vat visu klausiu. BMW, trečiuką. Ai, trečiukas, okei. Okay. Čia palauk, tas naujesnis specialistinis? F-Tram 215. Okay. Tai, okay. Nes nuo mažins tėtis visą laiką turėdavo BMW, tai būdamas dar pirmosios klasės, užsibrėžiau tikslą, kad turėsiu pirmuką.
Tai ten buvo 2.7, 2.8, ten pats jų pikas, tai biškai perspėjau, pavyko tą pirmą mašiną. Ok. Tai tikiuosi prie bambą likti ir toliau. Patinka bambai, nes aš su Audi važinėjai, tai pas mane savas problemas. Ne. Bamba tikrai patinka, aišku, remontas kainuoja, bet nu, patinka tos mašinos kokybė, visą kitą. Aišku, apskritai mašinas patinka, ten ir Mersų pažiūriu, ir ten pasvajoja apie Bentlius, Lamborghinius, tai jo, bet iš tokių vat, žemiškesnių, tai bamba arčiausiai širdies. Audi labai nemėgstu. I see that offensive. Man anksčiau Mersi buvo apie nieką mašinas, dabar aš būna atsidarau Mersi kokią, nu plemba, nu kokias, nu turbūt su amžiumi tu gal pradėti žiūrėti tos Mersi. Galbūt, nes nu vis tiek bamba tokios daugiau jaunatviškos mašinos, tai dėl to, bet kas man Mersiuose patinka, tai salonas, kur kas labiau nei bamba, tai nu, kiekviena mašina turi savo pranašumų, nelabai žiūri iš tų mechaninių visų pusių, nesu ten labai neturiu gilių žinių apie tai, bet taip pasižiūrint išvaizdą, kiek traukia, kiek koks variklis, tai vat, taip stengiuosi rinktis mašinas. Tai. Aš šitą turbūt esu sakęs kažkuriam podcast'e, bet pas mane būdavo taip, kad su draugais susirinkti ir pas mane draugai domisi mašinom. Nu ir jie pradeda, man peredačinė kanalina, šarnyrai kažkokie, reikia ten karbiuratorius, aš niek. Man čia paukščių kalba, man kaip pradeda pasakot, nu gerai, agarit, kad jūs suprantat. Tai man lygiai tas pats, aišku, mano draugų rate nėra tokių, kurie ten kiekvieną varžtą žino, okay. Kur kas turi eit, bet jeigu pradedam kalbėti, tai aš pakankamai daug žinau apie tas mašinas, apie modelius. Labai daug laiko apie Formulę 1 praleidžiam kalbant, okay. Tai čia toks irgi iš automobilių hobių, tai tokia svajonė irgi yra kažkur, jeigu atostogas gautųsi, tai nuvažiuoti į lenktynes pažiūrėti. Domiesi Formulę 1? Jo, tai nuo pat mažinčių, nuo kokių pirmas lenktynės, vat kai laimėjo Hamiltonas pirmą čempionatą 2008 Brazilijoje, tai aš jau tada už jį sargau. Okay. Tai vat iki šiol sargu ir domiuosi, aišku, buvo vienu metu taip kritas tas susidomėjimas. O dabar tos Drive to Survive, Netflix'e išėjo serijos, tai taip pat gaivino, viską matai iš vidaus, tai... Lema, nemačiau dar šito. Tai būtinai pažiūrėkime 3 sezonai ir dabar 4 bus. Paskutiniai metai apskritai buvo tokie įdomus sezonas, tai nuvertas dėmesio ir labai taip tas dėmesys man sukėlęs Formulė 1. Aš žiūrėjau Formulė 1, kai rodė per TV3 ar TV6. TV6 rodėdavo seniau. Sekmadienį ar kada? Jo, keistų... seniau rodėdavo per visą atsparbaltį, man atrodo, dar tai tiesiogiai. Bet vėliau jau būdavo, kad sekmadieniais ten pakartojimas, tai ne taip įdomu. Tai aš atsimu ten žiūrėjau. Pačiam ieškotis kažkur internete. Tai... Legaliai. Tai tau, aš atsimu, man Hamiltonas nelabai patiko, nes tada jisai, man atrodo, buvo jo bifas, dabar bijau sumeluoti, ar su Alonso, ar su Schumacheriu. Kažkaip ten buvo viena karta, kad jisai kaip jaunas. Jis buvo komandos draugas su Alonso ir jisai buvo savo rūkį šitam sezone, jisai, man atrodo, vos čempionu netapo per pirmus metus. Tai, nu, kai toks jaunas konkurentas komandos draugas ateina, tai nu, ir Alonso nenorėjo nusileisti. Tai... Taip, taip. Tai jo, nusuprantamas dalykas, ten draugų mažai yra tikrų. Tai, nu, Hamiltonas seniau apskritai man žymiai labiau patikdavo pats kaip asmenybė, nes dabar ne tiek lenktyniauja, kiek tom madom užsijama, tokių aplink sporto reikalais, tai pat kaip lenktynininkas, tai, nu, mėgstamiausias ir turbūt ilgai dar toks bus. Palašymet buvo labai toksai ažiotažas sukeltas. Aš tai pusę akies mačiau, duoja papasakot man, kas ten buvo, kodėl ten buvo daug diskusijų. Tam buvo paskutinės lenktynės ir jie turėjo, man atrodo, lygiai taškų, kas, nu, kai tu ten... Čia Hamiltonas su Maxu Verstappen. Ir ten, kaip per sezoną, kad tu paskutinėse sezono lenktynėse turėtų abu lenktynininkai lygų skaičių taškų, tai, nu, aš nežinau, ten per visą istoriją gal buvo keli kartai, kur ten tas skirtumas, ar pusę taško skirtumas, nu, esmė, kad labai lygiai ir... Hamiltonui būtinai reikėjo laimėti. Tai reiškia, jo, tada Maxis turėjo gal pusę taško daugiau. Tai, nu, ten tos paskutinės lenktynės dėl to ir buvo toks ažiotažas sukeltas ir Hamiltonas pirmavo ir paskutinėse ratuose buvo saugos automobilis. Ir Hamiltonas nerizikavo, liko su senom padangom, Maxis pasikeitė ir kai saugos automobilis yra, ne visus automobilius praleidžia, kad apsilenktų, nes kai kurie yra ratu aplenkti. Tai neleid, nu, dažniausiai neleidžia apsilenkti, bet tuo metu leido ir Maxas prie, nu, iš karto buvo už Hamiltoną. Okay. Ir Hamiltonas su senom padaugom, Maxas su naujom ir apsilenkė dėl to, kad nu, jau nebuvo jokių galimybių Hamiltonui.
Pats, pats tas lenktynės irgi labai norėjau pažiūrėti, nes grįžau iš Madrido su draugais kelionės ir nuvažiavau pasižaisti septynetuose su mėgėjais. Tai sėdėjau tribūnai, stebėjau tą paskutinį ratą. Tai ten tokie dviprasmiškos taisyklės yra ir nu, padarė taip, kad laimėtų Maksas turbūt, kad tas susidomėjimas kiltų Formulė 1 toliau. Bent jau aš taip manau. Tai žodžiu, konspirologijos netrūksta. Ja. Klausyk, tu esi iš Vilniaus, iš kurio rajonuose? Ant Tauro kalno, tai aš net nežinau. O, tai vienu, centras? Taip, nu tai vieni sako centras, formaliai naujamestis, nu, tai kaip pavadinsi, kaip nepagadinsi. Tai. Okei. Aš kažkodėl galvoju, kad tu iš Fabų. Ne? Okei. Okay. Fabuose tik tais važiuodavau pasitreniruoti tą prie Fabijoniškių mokyklos stadioną. Jo, jo. Taip, tai tu ten ėjai į kurią mokyklą? Aš netoli. Eidavau, pradėjau Basnavičiaus, dar tuo metu buvo vidurinė, kai pradėjau pro gimnaziją šalia Vingio kino teatro. Taip, žinau. Tai aš iki 8 klasės ten mokiausi, po to perėjau į Daukantą, kur netoli Seimo. Mm-hmm. 3 metai ten ir būdamas 12-okų vasarą pasirašiau su Italija, su Spalu. Tai reikėjo keis mokyklą ir vienintelė yra Ozas, kur tu gali nuotolinį mokytis. Tai baigiau mokyklą, nu jau kaip ir 12 klasės su Oze. Ok. Nes va, tas man irgi keista yra, kad, žinai, futbolininkai aš ir su Nauriu kalbėjau, ir su daug jaunų futbolininkai, ir netgi su vyresniais, kad, žinai, nu, futbolininkas svajonė, viskas ok. Kaip apamai man moderint mokslas su sportu? Nėra lengva, bet čia toks priklauso labai nuo noro, nes, nu, pirmos 8 klasės nėra taip sunku derinti, nes treniruotės dažniausiai ten 5 valandą kokio būdo, tai tu pasimokai, nuvažiuoji treniruotę, pasitreniruoji namų darbai, viskas spėjai. Tai, nu, gal su motivacija, kai vaikas ten 100% esi garantuotas, kad tu čia laimėsi Ballon d'Orą, žaisi Londono arsenalę ir, nu, tos tokios motivacijos trukdavo gal kartais mokytis, bet tokia motivacija būdavo, kai žinai, kad jeigu blogai mokysies, neįsi į treniruotės. Tai sąlygas buvo. Jo, tai, nu, dėl to mokiausi gerai ir pats, nu, stengdavausi. Po to jau perėjusi Daukantą, aš kaip tik buvo toks, kad 9 klasė, jau gimnazija, ir Valdas Dambrauskas kaip tik pirmom rugsėjo dienom buvo rinktinių pertrauką ir pakviečia treniruoti su pagrindinė Žalgirio komanda. Ir vat nuo tada prasidėjo tos treniruotės ir tau gimnazija, mokslai ir treniruotės vykdavo gal 11 valandą. Mhm. Valandą prieš turi būti stadione. Tokiu metu vyksta pamokos. Taip, taip. Tai pirmi mėnesiai buvo sunkus, nes mokytojai, nu, su kai kuriais buvo, kad susipažinau su etikos mokytojom, atrodo, pusmečio gale. Mhm. Kur nuėjau, nu, kad man reikia pažymio, bet su kitais pirmus mėnesius ten reikėjo apsitrint, bet sakau, čia labai nuo mokinio priklauso, nes aš eidavau į nulines pamokas, kad atsiskaityt kontrolinius, ką praleisdavau, eidavau pas mokytojus, prašydavau informacijos pats ir jie per tos kelis mėnesius pamatė, kad aš gal praleisiu pamokas, bet aš pats rodžiau iniciatyvą, kad aš noriu mokytis ir man vėliau po pusės metų nebuvo jokių problemų, aš nueidavau pirmas dvi pamokas, išvažiuodavau į treniruotę ir grįždavau, jeigu būdavo kokia 6-7. Tai, nu, daug pamokų praleisdavau, bet, nu, mokytojai padėjo, tai dėl šito labai dėkingas jiems ir nebuvo lengva, bet pavyko visai neblogai ir mokyklą baigti ir viskas gavosi gana blogai. Atsimenu, Nauris pasakojo, kad jisai sako, visą laiką sakydavo, aš būsiu futbolininkas, aš būsiu futbolininkas. Mm-hmm. Ir kai pasirašė sutartį, nelabai kas ten netikė, kai pasirašė sutartį, mokytojai jau sako, taip, va, maladėt. Pasavė, buvo kažkoks atvejis, kad ai, tai čia fulioras, arba kaip tik, va, čia fulioras. Gal ne, aš iš visur, kur buvau, tai visi mokytojai ten labai padėdavo ir skydavo, gerai, čia kažkur kokį kontrolinį gali praleisti, užmerksim akis, bet kai žaisi jau rinktiniai kokio, atsiskaitysi biletais. Okay. Tai, nu, sakau, dėl to problemų nebuvo, visi mokytojai labai supratingi buvo, kurios turėjau, tai, nu, dėl šito jokių problemų nebuvo. Ir visi labai tikėjo manim, ypač jau gimnazijoje, aišku, jau buvau prie Žalgirio pagrindinės, tai 15 metų būnant, tai jau matė, kad galiu kažkur gal aukščiau pakilti, tai, nu, tikrai mokytojai padėjo labai. Šiaip tas fulės efektas, pavyzdžiui, tu buvai Basnavičiai, nu, aš pats iš tų kraštų, iš tų rajono, ten fulės futbolo tokio kaip stadiono nelabai yra, ten yra vienas, buvo ant kalno geras vilties, jeigu taip netoli žiūrėt, bet būdavo labai daug krepšių, nu, labai daug krepšinį žaisdavo Hebra. Kaip pats toj fulį atsiradai, ar nebuvo taip, kad Hebra atsakydavo, eik, tu einam geriau kažką pamėti? Tai aš fulį atsiradau, išmokau vaikščioti ir iš karto kamuolys buvo, tai ten gyvenu ne ant Tauro kalno, kas yra Vingio parkas labai netoli.
Tai su tėčiu, su draugais geriausiais buvo Svingio parko stadionas, dar tuo metu galėdavo, ten buvo vartai futbolo stadionas, nereikėdavo, ten sargas leisdavo, tai nu, ten va praleisdavo vasarą su kamuoliu dažniausiai. Tai vat tas va pagelbėjo, prie Basanavičiaus vėliau atsirado ta tokia gardas su medinė tvora aplinkui. Ten iš vidinio kiemo, tai taip. Kur Liepaitės, man atrodo, šitai yra, tai ten naują padarė. Yeah. Tai vat po to ten irgi pertraukos, tai grįždavo į kokią matematikos kontrolinį, čia prakaitas bėga visur, tai vat ten va irgi daug praleisdavom. Ir šiaip buvo labai daug futbolo žaidusių Basanavičiui. Aišku, jie ten į profesionalais netapo, bet tuo metu lankiusių buvo daug. Aš atsimenu, nes ten dar krepšys šalia. Ten šalia tai irgi naujus padarė tam. Mes ten, žinok, labai ir tikimybė, kad kažkokioj paraleliai esam prasilinkę. Nes mes ten su Hebra visas vasaras praleisdavom, rudenį. Nu, mes vasarą gal dažniau į Vingio parką eidavom, bet jeigu per pertraukas, prieš pamokas dar Basanavičiui, kai būdavo, ten susirinkdavai kokį pusvalandį prieš pirmą pamoką ir jau matai, kad susidėjo kuprinę Hebrytą spardo kamuolį. Tai. Okay. Gerai, tai fulė atsirado gyvenime, visą laiką buvo. Paraleliai kažkokiais sportais užsiminėdavai? Buvo kažkoks etapas? Ne. Šiaip tėtis lengvoje lankė, tai kaip ir, nu, į ten kaip ir buvo toks kaip pasiūlymas, bet, nu, nelabai traukė, nelabai įdomu. Pamenu buvo, kad vieną kartą parduotuviai su tėčiu seną pažįstamą susitikom, kuris užsiminėjo tas šaudymų iš lankų. Tai irgi siūlė ten eit, bet, nu, nėra kitos sporto šakos kaip futbolo, kurie domėčiausi taip ir, nu, buvo viena svajonė žaisti Arsenale, būti futbolininku ir viskas. Dabar įsijungi kažką, nu, gerai, Formulė 1, kažkaip, nežinai, tu visą laiką futbole, kai esi turbūt pervarsti. Taip, nori kažkur pabėgti. Tai Formulė 1, tenisas, krepšinis, kai žaidžia rinktinę gal labiau, nes nesu ten labai, kai kiti ten NBA žino visus žaidėjus ir panašiai, Eurolyga. Eurolyga, kai Kauno Žalgiris žaidžia, taip pasižiūri, nu, kad laiką prastumt. Bet, nu, čia tokie sporto šakos nėra, kad kažkur labai viena jau ten išskirtinai domėčiausi. Gal tenisas toks, vat, kur norėčiau pats pabandyti, kada, nes niekaip neprisiverčiau, sakau, kad reikia, bet atostogas ir tiesiog randi kitos veiklos. Na ja, man tenisas buvo įdomus žiūrėti kažkuriuo metu. Man kažkas pasiūlė pažaist, aš kaip, atrodo, nu, kad tą kamuoliuką atmušt. Taip. Lengvai. Aš kokio penktų kartų pataikiau pirmą kartą. Man panašiai, irgi mes su Žalgiriu nuvarėm į Esperanza vasarą, tokį kaip team buildingą pasidaryt, tai irgi buvo teniso kortai pasižaist, tai nu, nėra taip paprasta, kaip viskas atrodo. Čia, nors ir futbolė lygiai taip pat atrodo, į tą kamuolį pataikėt lengva, bet nėra taip lengva. Nu jo, tas yra tiesa. Žiūrėk, čia yra irgi apdainuota istorija, kad į Žalgirio akademiją buvo Gruzinskas tavo pirmas treneris, jeigu neklystu. Nu ir jis iš karto sako, kad vat, iš jo kažkas bus, žinai. Pats jau teikat kažkaip išsiskiria iš kitų vaikų tuo metu, ar labiau, tipo, nu, aš toks pats kaip visi. Aš buvau dar iki 10 metų dar kitose akademijose, tai žaisdavau su savo bendramžiais ir jei, kažkaip gal kai vaikas nemastai, kad tu čia kažkur išsiskiri, bet, nu, jaučiausi, kad galiu ir tikėjau, kad galiu žaisti kažkur aukščiau. Ir vat atėjęs į Žalgirietį, būdamas tarp savo bendramžių, tikrai jaučiausi, kad išsiskiriu, bet mane iš karto Žydrūnas paėmė su 98 metų gimimo komanda, su kuria, nu, ir užaugau praktiškai iki tų vatų 14, su 15 jau jaunių komandų Žalgirio. Tai ten, nu, 2 metais jaunesnis, nėra taip lengva, tai jau, nes tarp savo bendramžių ir fiziškai išsiskirdavau kažkiek. Ten jau vyresni, jau nepastumsi, neapibėgsi, tai reikėdavo kažkur gudrumu per techniką bandyti išsisukti, tai ten jau buvo sunkiau išsiskirti ir jaustis geresniu, bet, nu, man tas labai padėjo vėliau. Jis jau buvo pripratęs prie tų visų tempų, dvikovų ir įsilieti vėliau ir į tą dublerių lygą, buvo lengviau dėl to. Bet tau realiai padėjo tai, kad tu treniravaisi su ta vyresne komanda. Nes vat irgi man įdomu, nu, mes turim labai daug tų jaunų futbolininkų, ne akademijos, atrodo, kad kiekvienas gali žaisti, bet, nu, išeina 1, 2, 3, žinai, žaidėjai. Tai tavo atveju padėjo grinai tas patirtis sukaupta. Taip, su vyresniais apskritai ir geras darbas trenerių buvo ir daug varžybų, nes ir su vyresniais žaisdavo, vėliau važiuodavo ir su savo bendramžiai žaisti, tai tų daug varžybų, kai tu išėjom futbolį ir pats, nu, tos vasaros kažkur eidavai va su draugais paspardintų iš vien futbole su kamuoliu pasaulio čempionatai, nu, kai tu tuo gyveni, tai tas irgi padėjo, manau, kad toliau išėjau ir likau futbole.
Išskirtum kažkokius žaidėjus, tarkim, kurie buvo, tarkim, su tavim, ar net toj kartoj, kurie atrodo, nu, talentų talentas, bet neiššauna. Turėjom tokį vieną, iš kurio labai tikėjosi žalgirėti Edgaras Kudzinas. Nes, nu, su tokia sprokstama jėga labai man primena dabar gal, kai jau matė Šerną, kaip žaidėjo, tai ir muždavo įvarčių fiziškai, nu, arklys, kaip mėgstamas, sakė, Lietuvoje buvo, bet vat, kažkur ne taip susiklostė viskas ir apskritai reikia, ką aš pastebėjau, kad būdavo ir tas pats Matas Radžiukynas ateityje, nu, vienas didžiausių turbūt talentų, kai vaikai žiūrėdavom, tai ten, bet vat, nu, kažkur reikiamoj vietoj reikia atsirasti, ištlaukti, iškentėti, nes kiti ten mato, kad ateina 16 metų, kažkur, nu, nepatraukia ten prie dublerių komandos, nepaima ar dar kažkas, nu, ir viskas, nuleidžia rankas ir viskas baigia. Nu, man irgi buvo tokių, kad, nu, kažkur kažkas nesisekdavo tuo metu, bet, nu, niekad nebuvo tokios minties, kad reikia mest, tiesiog iškodavai būdų, kad, nu, toliau eit. Tai, vat, tas, va, gal ir nuo pačio žaidėjo daug priklauso. Čia teisingai pasakai, nu, realiai požiūrės, nu, tai negali, kad viskas nukristų. Klausyk, SFL'e įvarčių mašina, 10 įvarčių, kas čia per fokusai? Tai tiesiog buvo laisvės agentas, pagaliau galėjau laisvai kažkur tarp mėgėjų pasižaist. Gruodžio mėno, kai ieškausi naujos statelės, tai reikia tą formą palaikyti, nes tu nežinai, ar tu važiuosi, kaip dabar nuvažiavau į RFS, į Rygą, kur sezonas prasideda ir tu praeisi pasiruošimą, ar tu važiuosi, kur jau čempionatas tuo metu vyksta ir tu jau už karto turėsi eiti ir žaisti. Tai, nu, tą formą visą laiką turi palaikyti, ypač tokiu metu, kai esi laisvas. Tai, nu, Mižigurskis pakvietė prisijungti prie tos komandos, pasižaisti, padėti laimėti, tai, nu, taip ir gavosi, kad sekmadienis praleisdavau ten. Nes aš irgi norėjau paklausti, žinai, žaidėjai off-season'e, nu, mėgsta pasižaisti tam SFL'e. Pačiam nes aš kalbėjau, palauk, su kur aš kalbėjau? su Egiu gal? Tai man įdomu, ar tu nebėjai gal traumas, nes tu vis tiek žaidi su mėgėjais, žinai, ten ta rizika yra didžiulė, žinai, nusiplėšti kažką. Tai vat, neįnei tas dvikovas gal taip, kaip per varžybas eitum, kažkur vis tiek prisisaugai. Aišku, ten priklauso nuo tų mėgėjų, nes kai kurie kartais žaidė atrodo, kad, žino, kad žaidė lygoje rinktiniai kažkur, tai, nu, nori kažkur užėjai tau specialiai, tai jo, bet, nu, šiaip prisisaugai, kažkur ten dvikovas nelendi, su kamoliu ten bendrai formai palaikyti, tai jeigu moki gerai pasisaugoti, tai, nu, nėra didelės rizikos gal ten gauti traumą. Nauris yra gavęs iš alkūnės į nosį, pačiam nebuvo kažko? Ne, nebuvo ten, nežinau, įspirė, bet čia, nu, kasdienybė futbolė per kiekvieną treniruotę, tai kažko tokio nebuvo. Nu, aišku, tapai geriausio Vilniaus miesto futbolininku, automatiškai prisijungi prie klubo, kurie tarp geriausių Lietuvos jaunųjų futbolininkų gretų titlo pasiėmiai. Žinai, kaip tu žiūri į tuos visus apdovanojimus? Nu, iš vienos pusės, ar ne, tai yra kaip ir vainikuoja tavo metus, ir tu gali sakyti, va, aš buvau geriausias, ar tu kaip tik gali, žinai, pagalvot, viso, aš jau tam tikrą lygį pasikau, dabar naujas čepteris. Kaip tau, va, tie visi apdovanojimai? Man tie apdovanojimai, ypač asmeniniai ir ypač tas paskutinis geriausio jaunojo, jisai toks labai didelė atsakomybė dabar jaučiu, kad jeigu tave pripažino, tu dabar negali blogą sezoną turėti. Tu turi dar sunkiau eiti dirbti, kad, nu, nenuviltum tų žmonių, kurie tavim tikėjo, kurie tavim išrinko. Nes ir pats tada jaučiu, jeigu mane išrinko, reiškia, aš turiu potencialo eiti į gerą lygį ir, nu, nenori su to potencialo kažkur išleisti vėjais. Tai, nu, tokia dabar didelė atsakomybė, motivacija dirbti Rygoj ir eiti toliau tais karjeros laipteliais. Tai tokia kaip didelė motivacija veikia tie visi apdovanojimai. Bet man įdomu, kaip pas tave tas mindsetas susidėliojas yra, nes, pavyzdžiui, ir su Skarvaliu mes šnekėjom, Skarvalius visą laiką sako, kad viskas yra galvoje, ar ne? Kaip tu galvoji, kad susidėliosi, žinai, tau, nu, visą laiką nesiseks, kažkur bus duobės, visą kitą, kaip tu dirbi savo galvą, kaip dirbi, pavyzdžiui, su tais trikdžiais, ar ne, nu, nes būna tikrai kažkokių pavidinių konfliktų, kaip tau pavyksta išlaikyti tokį konstant, ramų požiūrį į darbą, į futbolą? Tai čia tikrai viskas priklauso nuo galvos, nes ir buvo ypač sunkus tas laikotarpis 22 sezono, ten vis tie konfliktai ir panašiai, kai nežaidi. Tai žiūrint į futbolą, stengiuosi, kad, tarkim, gerai, dabar esi kažkokioj dobėjai, nėra formos, gerai, rytoj turi treniruoti, einu ten ir stengiuosi atiduoti 100%. Gal gerai vėl nepajau toj treniruotėj, o ryt vėl eini, nes, nu, man ir pačiam, jeigu kažkur nepasisekė treniruoti, pralaimėjai varžybas, tai, nu, aš neturėsiu geros nuotaikos, jeigu neturėsiu sekančių gerų varžybų ar sekančios geros treniruotės, tai vat
tenkiuosi į tą tokį artimiausią tikslą susifokusuoti, kad ten gerai pasirodyti, gerai padirbėti ir tada tos ramybė ateina vidinė. Tai jo, viskas galvoja ir aš taip stengiuosi su savim dirbti, kad į sekantį tą žingsniuką atiduoti visą save, kad jisai būtų gerai. Tikrai motivacija tau yra visą laiką eiti pirmyn. Taip, kad nu, sekantį žingsnį gerai padaryti, tada ir toks kaip ir laimė sukyla, kad, nu, kad tu dar vieną žingsnį padarai, dar ir tos tokius artimiausius tikslus fokusuotis. Tai vat stengiuosi taip su savim dirbti. Nu, kadangi lyga jau baigėsi, praeitis sezonas baigėsi, tu esi saugas, žaidi ten realiai, kur daugiausiai veiksmo. Galėtum išskirti kažkokį vieną futbolininką, su kurio labiausiai patikdavo, tarkim, priešininką, su kurio patikdavo kurį... pasikapot, tarkim. Arba kurio nemėgdavai, kurį gerbdavai, būdavo tokioje žmonės, kad, pavyzdžiui, vat išėjai neaikštikavoje, nu, vat, bus zaruba, vo, bus smagu, arba vo, bus jau nesąmonė arba kortelės. Net nežinau, šiaip nėra tokių, kad eitum jau, kad lauktum tokių. Šiaip, nu, analizuodavai žaidėjus, ten žinai, kad prieš Panevėžį žais yra Elvelto. Tai jau žinai, kad bus sunku, kad reikės ten asmeninės užduotis kažkokios, kad, nu, turės jį išjungti žaidimo tam tikrais atvejais, bet kad kažkur lauki tokių, kad ten dvikovo ar panašiai, tai ne. Ten gal daugiau būdavo per treniruotės, kai, ypač kai tik atėjau. Tai pirmą treniruotę, dar tuo metu Šemberas buvo. Aha. Tai ten atėjai treniruotę, pamanau, dar čia vieta jo buvo, tai pirmą treniruotę atėjau, atsisėdau. Jo vietą? Jo, ir, nu, jo dar nebuvo, nes ten jaunimas anksčiau rankas ir ten buvo Valvonis, Momkus. Sako, gal tu čia geriau ateik, nes ten Šemba sėdi. Tai bet po to čia mano vieta ir buvo jau, kai Žalgirį žaidžiau. Tai vat, gal treniruotėse labiau tokia pagarba tiem žaidėjom yra vyresniem. O į varžybas, nu tai įni kapotis. Labiau noriu, kad manęs bijo tą aikštį, ne kad aš kažko. Teisingai. Bet pavyzdžiui, vis tiek, įstrigęs kažkoks vienas žaidėjas, nes pavyzdžiui, su Nauriu šnekėjom, tai Naurius vat išskyrė jūsų kolegą buvusį bendrą klubį. Žinau, kurį, Nemanija turbūt. Nemanija. Tau yra kažkas įstrigęs, kad irgi, nežinau, nebūtinai gal bloga, gal gera prasme. Taip pat su Elvelto šiaip pakankamai sunku tvarkytis, daugiau iš kitų komandų. Nu, kad tokio vieno neturėčiau išskirti, nes vis tiek dažniausiai Žalgiris su kamuoliu žaisdavo, dominuodavo, tai tokio vieno žaidėjo, nu, Elvelto, jeigu reiktų vieną išskirti, tai man, nes aš ir Žalgiris su juo dar žaidžiau, tai, nu, aš manau, tai yra aukštesnio lygio žaidėjas nei Panevėžio komandos ir, okay. Ir galėtų žaisti geresnėse komandose. Gerai, perinam dabar prie aktualiausių naujienų, šviežiausių naujienų. Palikai Žalgirį. Buvo labai daug kalbų, kad eisi tai į Belgiją, tai į Rusiją, Ukrainą, Italiją, žodžiu, viskas mirgų margų. Galiausiai nutupė į Latviją, į Rygoj. Žiūrėk, aš šiaip skaitau, domiuosi viskuo, bet man iki šiol dar nėra galutinai, aišku, ta struktūra, nes tu kaip ir gali palikti, gali likti klube. Gali taip papasakot savai žodžiais, kas šiaip ir sandaris? Čia savai žodžiais labai ilgai teks pasakot, bet nu, pabandysiu kuo trumpiau, tai... Iki 23 metų, iš kiekvienus metus, yra tas kaupiamas tokia kaip treniruočių kompensacija. Ir jinai ten gali sviruoti nuo priklausai kokį čempionatą išeini nuo 30 iki 90 tūkstančių. Tai aš 16 pirmą profesionalų kontraktą pasirašiau, tai nu 5 metai. Ir einant, bet gavosi yra tokios išimtis, kad jeigu nepasiūlo naujo kontrakto šiam dienu iki to esamo kontrakto galo, ta kompensacija dingsta. Tai į Europos Sąjungą. Tai vat turėjau pasiūlymų iš Ukrainos, į Rusiją, jie į Škotiją, jie nėra Europos Sąjunga, tai ten yra ta treniruočių kompensacija ir jinai gali būti, nu, tokia Rusija, žinom, koks čempionatas, tai, nu, ten gali gautis ir 400 tūkstančių, 300 tūkstančių ir už lygą žaidėją, nu, patys suprantam, kad mūsų čempionatas nėra to lygio, jaunas, tai, nu, ne visi klubai nori tos pinigus mokėti. Į Europos Sąjungą praktiškai visą gruodį pagrindinis teikinys buvo Belgijos Kortrikas, su kuriais daugiausiai bendravau, bet nu, konkrečiai nieko ir nepavyko susitarti. Tai vėliau jau čia sausio mėnesį buvo atsiradę Rumunijos, Vengrijos, Italijos pradžiai serija B, bet galų gale konkrečiai tik serija C, kur nu, nesinorėjo. Tai vat į tas šalis Rumunai, Vengrai ir dar viena buvo iškrito. Nu, bet trys šalis buvo. Ir jie, bet joms kas yra, sako, tau reikia, sako, nu, vat, aš galiu ateiti be kompensacijos. Sako, mums reikia turėti lapą iš klubo, kad jie jokios neprašys, nes ten ta taisyklė yra tokia labai UEFA, tokia dviprasmiška. Yra precedentų, kur laimi vieni, laimi kiti ten tuos teisinius visus veiklumus.
Tai jie norėjo būti užtikrinti, neiti jokias rizikas. Ir Europos Sąjungoje vienintelė Ryga, kuri pasakė, jeigu kas mes eisim tas rizikas ir jeigu reikės, mes ir sumokėsim tą, jeigu priklausys. Tai taip, o konkrečiai Ryga vienintelė buvo pasiryžę nu, į tuos visus teisinius dalykus veltis ir dėl to pasirinkau ten, nes man pačiam nu, po iš Rygos išvažiuoti nu, lengviau, kai jau tas treniruočių mokestis yra nu, nusirašęs nuo manęs ir tada galiu jau rinktis ar Rusiją, ar Ukrainą, ar Italiją, ar Belgiją. Nes ir pats klubas aš važiavau, sako, mūsų tikslas tave parduoti. Nėra tikslo mums tavęs 3 metus ten ar 2 išlaikyti. Aišku, mes norim, kad tu mums padėtum, kad tu žaistum Europoje su mumis, bet vasarą ir patys mes tave siūlysim klubams, siūlysim peržiūras. Tai tas mane tenkino, aš tuo pačiu matau, kad aš ten žaisiu, kas jaunam žaidėjui yra svarbu. Tai tokių vat, labai daug niuansų susidėliojo ir galų gale pasirinkau Rygą, kur nu, atrodė, kur... Kitur labiau gal apie Rygą nebūčiau pagalvojęs po sezono. Tai va tokie daug niuansai teisiniai, kur pats pasibaigus sezonai net nežinojau, bet šitas mėno buvo toks daug užkulsiuose nei aikštėj reikalų. Aš tikiu, bet va dabar jau viskas aišku. Dabar viskas aišku. Taip. Rygą paėmė tave, gali atiduoti bet kurias. Taip, tai jau nu, tas va ir yra, kad nu, tu, ten tų užkulsių nėra daug. Tu turi kontraktą su Ryga, tu žinai, kad eini kalbi su valdžia, tokia ir tokia suma, tu nori ir ten išvažiuoti viskas. Nėra jokių ten aplinkui, per aplinkui kažko dar, tai nu, tas bus žymiai paprasčiau man toliau. Ok, nu jau Latvijoje šiek tiek adaptavaisi, turi šiek tiek laiko. Man vis laik įdomu yra, kokia Latvijų nuomonė apie Lietuvos futbolo lygį? Man atrodo tokia pati kaip ir Lietuvė apie Latviją. Kad, nu, tas pats, kad tokia pati lyga ir viskas yra labai panašu. Tai, nu, gerbė Žalgirį žino šitą klubą, labiausiai tai, nu... Sakau, tokia pati panaši nuomonė, kaip ir mūsų apie jų futbolą. Irgi toksai ankstyvas žvilgsnis, bet tarkim, kuo skiriasi RFS'as nuo Žalgirio? Gal tuom, kad turės savo bazę. Jau nuo pavasario organizacija iš esmės yra labai panaši, bet nu, daug skirtumų gal ir nėra. Tas vat, vienintelis gal skirtumas, kai išvelgčiau Žalgirio panašumą, tai fanai. Nes ta, kad turėjom pietų ketvirtą ir apskritai fanų susidomėjimą, tai nu, po Baltijui turbūt net nėra nieko panašaus arti, tai tas vat, pagrindinis skirtumas, aš šiaip viskas panašu. Aišku, Ryga turi daugiau pinigų dėja. Nes nu, aš kaip Vilnietis, kaip Žalgirį augęs, tai dėja, nes norėčiau, kad Lietuvoje būtų tie visi finansai ir galimybės, bet dėja turi Latvija. Tai gal vieną dieną ir mes tą turėsim. Belieka tikėtis. Taip, tas daugiau. Jau netgi spėjau ir prisizonę biškį pažaist. Buvo atvykęs ir į Vilnių su Žalgiriu draugiškos, pats nežaidėjai. Nesulaukai komentarų iš draugų, iš fanų, traitor arba kaip tik maladėts? Iš komandos draugai žino, kokia ta futbolinko karjera ir nu, supranta, kad rinkėsi kur tau geriausia. Iš fanų tai nu, asmeniškai nieko nesulaukiau kažkokių žinučių, komentaruose ten skaitai, kur seniau ten tie žmonės. Ten po kokių rungtynių gerų parašydavo, pagirdavo, po to matai, kad ten komentarai ne patys gražiausi, nu, bet čia futbolo dalis, gali suprasti juos, nes taip. Vis tiek Žalgirį tiek laiko buvau, tai nu, yra kaip yra čia futbolo dalis, per daug nekreipiu tai dėmesio. Na, teisingai, nėra čia ko. Taip pat turėjot ir įvykį, nu čia visi jau parašė, bet man įdomu iš pirmų lūpų, avarija su busu, kas čia buvo. Tai jo, toks labai labai nemalonus įveikis, iš tikrųjų buvom Helsinki draugišką žaidom ir iš Talino važiavom su autobusu jau į Rygą. Nu ir ten oras buvo pūga, tragiškas, nu kelio nesimato ant sniego, realiai važiuoji. Nu ir jau ten ta kelionė labai užsitęs, jau kokios 12 valandų, jau ten vieni miega, kas ten aš per Netflix'ą serialą žiūrėjau. Ir pas mus tas autobusas nėra tas standartinis, nes mes turim 3 stalus gale. Nu ir ką, važiuoju, taip nugarą į priekį, su kaip tik Černiausko šalia sėdėjo. Ir nu, visiška ramybė, jau ten visi snaudžia ir toks smūgis. Nu visi prabūdo, bet nu, nesupratom, kas atsitiko, nes dar kokį 100 metrų taip kaip ir slysta ir taip jau tik kaip lėtėjo pats tas autobusas. Ir po to jau jisai kaip stoja ir aš jaučiu, kad virstam. Ir kaip tik į tą priešingą pusę... Aš sėdėjau dešiniai, kairiai pusėje, į autobusus virtuojant dešinės. O tai man teko į priešingą pusę ant nugaros skrist ir nu, ne pats maloniausias, bet ačiū Dievui komandos draugams, ten be poros lūžusių nosių, dantų išmuštų, tai čia nu palyginus nieko.
aišku, labiausiai gaila to žmogaus, nes kiek žinau, jis komoje šiuo metu ir, aišku, ten kas buvo nuėjo pažiūrėti automobilį, tai sakė, variklis kažkur mėtėsi, mašina pati ten, nu, suvaryta belenkaip, tai, nu, tikiuosi, kad viskas bus gerai, bet, nu, toks įvykis labai, labai nemalonus, tu ten tiesiog apsiverti, po to jau, kai jau viskas nurimo, žiūri kėdės kažkur šone viršui, čia šalia draugas sėdi, kraujas bėga, ten, nu, viskas išsibarstė, vanduo iš kažkur pradėjo dar sunktis į vidų, tai, nu, toks experience'as išlipi, pats be striukės važiavai, be batų, tai ten per liuką išlindom, pūga, ant sniegės stovi basas, ten greitosios važiuoja policijos gaisrinės, tai, nu, toks ne kažką experience'as, bet, nu, taip dabar pažiūrėjus, viskas gerai baigėsi, palyginus. Tai operatyviai sureagavo, žodžiu, jis išgelbėjo, išvežė, kad nereikėtų šalti. Kaip, ten buvo kokį dar kem minučių teko luktel, nes buvo kokių kem kilometrų iki Rygos. Mm-hmm. Tai ten, kuriems reikėjo medicinės pagalbos, liko greitosiuose. Nu, mes, kas su taksi atvažiavo, pats grįžau, ten atvažiavo komandos draugo panelė, tai ką sėdo, mus parvežė į Rygą ten. Bet šiaip kitiems liko, reikėjo ir ten greitojai pasilikt, kad ir ligoninė važiuotų. Tai... Jo, kas kaip kur išsivažinėjo jau po to iš ten. Okay. O Rygoje nuomuosi kambarį būtą, ar nuomuoja klubas, ar su kažko nuomuojas kartu? Kol kas gyvenau viešbutį iki dabar, nes dar vis iškojau būto, o dabar vasarį išskrendam į Turkiją 3 savaitėm. Tai dabar prieš Turkiją gavom porą laisvų dienų su Vilniui, tai nu, ten su klubu pakalbėjau, sako, kam tau mokėtų už visą mėnesį. Jo. Jeigu tu tam pabūsi, tam būtė 3 dienas, tai va dabar būsiu Turkijoje, ieškosiuosi būto savo. Ir nuomosios būtą tiesiog, Rygoj. Ok, kaip tu šiaip Ryga? Gražus miestas? Nežinau, per daug nemačiau, nes dabar tas pasiruošimas, tai po 2 treniruotės vakarėje grįžti, tai labiau norisi kažkur lovai pakritus, pagulėti nei po miestą, plus šalta, tai per daug nemačiau, bet pirmi įspūdžiai, kad kažkas tokio tarp Minsko ir Vilniaus, kur tarp Rusijos ir tokio europietiškesnio miesto, tai... Reikės dar apžiūrėti, jos, kad gražus, žinau, kad didelis miestas, tai dar bus laiko apžiūrėti tą pačią Rygą. Teisingai. Žiūrėk, aš raudau vieną citatą ir noriu paklausti vienam intervį, sakai, ar pasikeitė ar ne. Merginų, kurios laukia Lietuvoje, yra daug, bet tos vienintelės tikrosios dar nėra. Turi merginą ar neturi? Dabar ne, bet, nu, ką žinau, draugių visą laiką yra, tai aš tiek daug pažįstamų, tai, nu... Pačiai, iš 18 metų, man atrodo, šitas kitai tai. Aš nežinau, bet čia toks topinis. Nes man šiaip, žinai, dėl ko paklausiu. Įdomu, vat, kai, kaip futbolininkui susikurti šeimą, nu, nėra lengva, tu pastoji va, visur kažkur mėtaisi. Tai, žinai, vat, iš tos varpinės žiūrint, tipo, ar sunku surasti tą merginą, kuri galėtų, žinai, vienu metu sakyti, žinai ką, nu, davai varom kartu kažkur. Tai, vat, nu, tas, vat, nėra, nes dabar ir pats prieš išvažiuojant 2 dienas, tiesiog, nu, vat, būna kartais sėdi ir ten pabendrauji kažkur per Instagramą susirašai ir bet, su viena taip vat, niekaip nesigaudo kažkur ten mieste būni, tu išvarai, jinai atvaro, tai ir galų galėt 2 dienas prieš išvažiuojant, kuriuo išvažiuoju, pavyko susitikti. Tai va, tik dabar taip bendraujam ir nu, kartais nežinai, kaip tas va, likimas gali susiklosti. Tai nu, nėra lengva, nes ir pats dabar toks amžius, kur aš išvažiuoju, bendraamžiai mokosi, studijuoja, tai irgi kartu negali atvažiuoti, tai nu... Nėra lengva, bet nu, ką darysiu tokia duona futbolininko. Grįžtam prie Čiburino, prie Žalgirio. Aš apie trenerį Čiburiną daug girdėjęs visokiausią istoriją apie Kumisą, apie dar kažką. Klausyk, papasakok, kas yra Čiburinas kaip žmogus? Jo disciplina, jo charakteris, koks tai treneris? Kaip treneris yra griežtas ir jeigu moki su juo ras bendrą kalbą, tai yra labai žmogiškas. Kaip asmenybė, tai nu, gali ir apie gyvenimą pakalbėti, tai, bet reikia mokėti su juo bendrą kalbą, nes ne kiekvienam tikrai tas pavyksta ir man pavyko. Tai va, dėl to irgi prisidėjo, kad žaidžiau ir kad turėjau gerą sezoną. Pats kaip treneris, tai prietaringas, be galo, teko ir pačiam ne kartą susidurt, tai nu, toks savotiškas treneris, bet kaip treneriui, kaip jau ir minėjau, svarbiausias dalykas yra rezultatas futbole. Jis rezultatą turi. Tai, nu, reiškia, geras treneris. Tai. Paminėjai prietarus. Vienas iš jų paprasčiausių prietarų, tai kad vis laikai kairę. Išbėgat į kairę, bėgat. Kažką įdomesnio paspilinsimum iš prietarų.
Kokius burtus naudoja? Žinau, kad su žalčium lyg tais dar vaikšto, ne? Taip, tai vat vienas buvo toks, kurį sulaužius, ne mano kaltė buvo, bet man tos rungtynės nelabai susiklostė, nes jisai su rožančium vaikšto ir man atrodo, kai mes ten startinis vienuoliktukas apšilinėjo, mes sustojom į ratuką, darom tempimo pratimus, kapitonas ten motyvacinę kalbą, kokią kalbą, ir jisai su rožančium apeina vieną ratą ir antrą ratą atgal, kalbėdamas maldas. Ir tuo metu nieks negali išeiti rato, nieks negali eiti, jeigu vanduo buvo pastatytas viduj, jis iš rato negali išeiti, niekas negali ten kokio treningo į vidų įmest. Nu, žodžiu, nieks nevyksta, nieks neišeina, nieks neįeina. Ir Šiaurės Airijoje aš, nu, startiniam 11-ukę nežaidžiau, bet sakė trenerio asistentas, įmetė du treningus kažkaip į vidų to rato. Mhm. Šiaurės Airijoje pamenom, kai baigėsi Dibrėlis ir aš gavom raudonas kortelės. Tai, nu, ar sutapimas, ar kaip, nu, niekad negali žinot. Tai, o kitas buvo, kad, nu, jis labai prietaringas, ten, aišku, čia ne tik pas jį yra, kad turi langai būt rūbiniai, duris uždarytos, kuprinės užsaktos. Tai ir mes turėjom tokią pavasarį seriją, kur laiminėjom. Ir aš tuo metu dar buvau traumuotas. Tai prieš varžybas atvažiavau į stadioną, pasidariau treniruotę, kad jau ramiai tas varžybas žiūrėčiau. Ir susitinku trenerį, sako, su mašina tu? Taip, padavė kortelę nuo buto, raktus, sako, žiūrėk, ateini į butą, ten kabo treningas. Aš kiek supratau, nes mes turim Žalgirį tuos paradinius, vadinamus kelis treningus, tai kaip supratau, jisai visą laiką būdavo su vienu ir ten buvo tas toks pergalių serija, tai nereikia, žaidam su Nevėžiu, bet vis tiek nereikėjo keisti, tai važiavau pas jį užupį į butą, atvariau, pasiėmiau tą mėgstinį, ten irgi viskas užrakinta, o duris uždarytos, kad fartas neišeitų. Tai atvežiau tą džemperį jo, užsidėjo ir laimėjau. Tai, nu, labai prietaringas, bet, nu, farto turi kaip treneris, tiek suduvoja Europai, pamenam visi tie rikošetai ir panašiai, tai jeigu eina, tai kam keisti. Šiaip turėjai dar porą trenerių savo karjerai, buvo kažkas panašaus iš prietarų, iš farto ieškojimo pas kitus? Ne. Ten, nu, gal lietuviai kažkiek nuo, gal čia, nežinau, gal iš sovietmečio lygia, kad pamenu, kad važiavom vieną kartą į Gargždus 17 metais ir kaip tik prasilenkėm su ten jaunaisiais vestuvių, ta visa kolona važiavo. Ir pamenu, ten Dambra buvo, Paškevičius, treneris vartininkų, tai, o, sako, gerai, fartas, nes kiek žinau, jeigu ten laidotuvių tą koloną sutinki, tai... Reiškia, pralaimėsi, jeigu vestuviu, tai reiškia, laimėsi. Nu, ir tos rungtynės buvo sunkios, bet po pendelių laimėjom. Tai, nu, vėlgi. Tai veikia kažkas. Bet, aišku, yra prietaras ir apie Nevėžio stadioną. Ane? Kėdainės, nes ten yra tas traukinio bėgiai. Aha. Tai per apšilimą, į kurią pusę nuvažiuos traukinys, ar ten per varžybų metu, kuri, tai į tą pirmą kris įvartį. Eik tu. Tai su dubleriai žaidėm Žalgirio, tai mes įmušėm pirmi. Nes į tą pusę nuvažiavo traukinys. Tai vat, kas rinksis pusės iš kapitonų, tai žinokit, kad tokį prietarą girdės apie tą stadioną. Tai čia, nu, tokių dalykų futbole yra daug ir labai daug. Jo, dėl prietarų aš girdėjęs 100 dalykų. Aišku, apie moteris autobuse. Moteris autobuse. Vežiesi. Moteris autobuse yra, kad įvartis. Jo. Tada kažkaip žinau, kad tu negali keisti stavą. Ir net jeigu traumuotas žaidėjas, žinau vieną atvejį, kai vežiasi traumuotą žaidėją kartu su savim, nes farta. Bet šitas, nu, čia gal treneris labiau, nes, pavyzdžiui, čia Burinas irgi nelabai mėgdavo keistą laiminčio sudėti, bet vien dėl to, kad, nu, jeigu laimi, tai reiškia, veikia ta schema, vien dėl to, bet kad traumuotą leistų, tai negirdėjos tokių dalykų. Ne, nebaišino ar klieną? Ne. Toks ir jau geras. Žalgirio praeitas sezonas. Buvo daug tikimasi, daug burtų, atrodo, nu, arčiausiai turbūt buvom grupių etapų, ar ne? Tai aplamai, vat, ko trūksta mūsų klubam, nebūtinai Žalgirio, bet gali Žalgirio varpinės kalbėti, kuo skiriasi ir kuo unikalus tas laikotarpis Europoje? O, tas laikotarpis tai yra, kur kiekvieno žaidėjo motivacija yra aukščiausiam taške, žiūrovų daugiausiai visi, nu, gyvena futbolu tuo metu, tai, nu, tu lauki tos laikotarpio ir tikiesi, kad jis užstruks kuo ilgiau ir kad kažkada ir rudenį grupėse žaisi. Tai, o ko trūksta, nu, tai... Turbūt mūsų pačių geresnių žaidėjų. Tai, bet šiemet, nu, turėjom tokius burtus, kur žmūra abiejose rungtynėse žaidimo esmė, ką matėm, tai, nu, buvom geresni. Pirmose rungtynėse, ten pirmam kelinį 3-4 progos įmušk ir viskas. Namuose vėlgi ten įsileidom tokį įvartį, antrą kelinį dominavom,
progų irgi daug, bet, nu, kažkur, vat, ne, neįlenda, kad kažkas mums yra, kad, tai, vat, aišku, subodo, ten jau irgi kapojomės, kiek galėjom, bet, nu, matom, atrašo 6 Romai, tai, nu, kokio lygio komanda ir čia, nu, natūralu, kad jie turėjo išeit, bet tas, vat, jeigu mastau apie paskutinius metus, tai pirma mintis, kaip mes nepraėjom mūros, nes, nu, galėjom perrašyti tą istoriją Lietuvos futbolo. Tikiuosi, kad šiemet Žalgiriui pavyks. Nu jo, tikimės ir mes, kad visiems Lietuvos klubams pasiseks. Dar įdomus sezonas buvo tom, kad jūs filmavo. Visą sezoną buvo prie kamerų, prie visko. Kaip tai buvo įvesta? Koks tas experience'as? Nes, nu, iki tol buvo, nu, Hegelmanai lygtais darė, tas link. Mes rinktinį darom 11+1. Ir va čia dabar, žinai, kur tu visą laiką. Praeit, nu, mums iš karto per pačią pirmą treniruotę pasakė, kad šiemet kursim filmą apie Žalgirį ir kad, nu, šitie žmonės jau bus kaip šeimos nariai visą laiką su mumis, tai, nu, pradžiai gal keistai atrodo, kai tu čia rūbiniai kažkur kalbi ten kokiom temom ir čia ateina mikrofoną, taip iškelia su kamerom ir tu taip atvirai nepakalbėsi ten, kas kur kaip, tai, nu, reikėjo laiko apsiprasti ir panašiai, bet, nu, bus įdomu pamatyti tą galutinį rezultatą, nes ir pačiam teko ne kartą, mes žaidžiam ten su tokiais liemenukais, kur GPS'as prikabintas, tai pačiam antroji sezono dalytų, nežinau, kiek rungtynių teko žaisti su mikrofonu prikabinti. Tai labai tikiuosi, kad Rimvydas neįkels visko, ką aš tam pasakau, tai nu, įdomu bus pamatyti, bet, nu, manau, parodys tikrai gerai tą visą vidinę virtuvę klubo ir komandos. Nekantriai laukiam, man atrodo, visi. Aš pažiūrėjau anonsas, jo. Jo, neblogas, iš tikrųjų ten. Ir, nu, jeigu, aišku, ne viską galima kelti, visos tos leksikos ir panašiai, bet, nu, manau, Rimvydas sugebės ten viską parodyti ir iš gražios pusės, ir kaip viskas, nu, iš tikrųjų yra, kad pamatytum tą tikrą į vidų komandą. Grįžkim gal tada dar prie Italijos tavo etapo. Iš Žalgirio buvai paskolintas Spalui. Jaunas išvažiavai į gerą komandą, ir tada buvo serija B, ar ne? Serija. Serija, bet tu dubleris buvai, ar ne? Jo, už primaverą. Tai va, ir tavo prasme, didelis šokas, kultūra, visa kita, tu visą laiką Vilniuje buvai, bam, Italija. Pirmas mintis, kai aplamai gavai tą pasiūlymą, žiūrėk, Karoliu, yra toks pasiūlymas, ir kai kada nuvažiavai, ar tikėjaisi to, ką pamatėjai? Nu, aš pradžiai dar buvau peržiūrai. Tai vat, kai, nu, į peržiūrą važiuoji, nu, tai tu ten... Nežinai, kad tu jau ten metus liksi tikrai. Nu, važiuoju, tuo metu buvau gal 5 dienas, tai nuvažiavau. Viskas labai patiko, nebuvo ten tokio šoko, gal kad tik aš angliškai gerai kalbu, bet nieks nekalba ten, visi itališkai. Tai, nu, buvo labai padėjo Estas, su kuriuo ir vaikai išsiaiškinom, žaisdavom kartu trakose, turnyruose. Tai, tai vat, nu, su juo ir dabar labai gerai ryšti, tai jisai labai padėjo. Tai vat, nu, tas toks žaidybinis šokas irgi nebuvo ten. Nu, futbolas vis tiek dabar toks. Kiekviena šalis turi gal savo bruožų, bet bendrai įman, tas futbolas toks plius minus yra panašus visur. Iš tos pusės nebuvo to tokio šoko ir, nu, peržiūrė viskas gerai. Ir po to keletą savaičių reikėjo ten dėrėtis, klubai dėrėjosi dėl tų visų, nes ir mokestis turi būti ir už tą nuomą metam. Tai, nu, jau po to paskutinę dieną dar pamenu, nuėjau į ofisą, į Žalgirio, nes nuotolinį reikėjo kontraktą pasirašyti. Buvo paskutinė diena. Ten kažkaip transferų langas Italijai 18 dieną, 6 valandą užsidarinėjo, tai ten gal 5 valandas ofiso praleido ir jau ten vos neaišku buvo, ar spėsim ten tos visus per faksą pasirašyti. Tai, nu, toks irgi įdomus laikotarpis buvo, bet išvažiavau ir, nu, labai džiaugiuosi tais visais metais, kai viskas vyko. Serie A komandai buvau, prie pirmos komandos ten treniruočių begalė, varžybose buvau Serie A, tai, nu, ta patirtis neįkainojama ir jinai man labai padėjo toliau, kad Žalgirį pavyko vėliau įsitvirtinti ir turėjo tokį sezoną, kaip turėjau pernai. Ką iš skirtumą Širnario klausiu, žinai, tiek tu žaidi, buvai registruotas A, serijai A, treniravais su pirma komanda. Ką iš skirtumą iš tų žaidėjų, su kuriais teko žaisti, kad wow, aš su juo žaidžiau, arba wow, kokie fintai. Tai man, pavyzdžiui, pirmas, kuris labai didelį įspūdį padarė, gal ne tiek, kiek žaidėjas, bet aš esu, nu, Arsenalo fanas, ten nuo mažens ir Šveicarijos rinktinės gynėjas toks buvo Diru. Ir jisai ten Arsenale sužaidė 100 rungtynių ir aš net nežinau, kad jis ten buvo. Ir aš pamenu, ateinu į pirmą treniruotę ir jisai pirmas tavo ištiesė ranką pasisveikinti toks, jo, kur aš čia patekau. Tai vat iš tų pavardžių jisai gal, po to buvo Kurtičius, jis irgi, nu, slovėnas ir kažkaip vidurio saugas ir tokių, nu, pratimai ir patarimų duodavo, toks, nu, padėdavo iš tų vyresnių žaidėjų, tai vat iš tų Petanija,
kuris dabar Napolį žaidžia, tai vat, nu, tos buvo tokios ryškiausios žvaigždės. Lazarį, kuris rinktinėje irgi žaidė, tai Kurtičius dar ir Vilnikai buvęs, tai pasikalbėjom, tai, nu, tai vat šitie vat žaidėjai labiausiai įsiminė ir išsiskyrė. Kokia yra ta magija serija, kai tu sėdi ant suliuko, matai ten tas visas tribūnas? Aš labai gerai pamenu, kai pirmą kartą išėjom apšilimą daryti ir buvom su tokiu vienu jaunu rumūnu. Ir mes ten, nu, du lėtimus pažaist kažką paspardyti ir jisai taip išėjo, atsiduso, taip sako, palauk porą sekundžių, nes kamuolį nepataikysiu. Tai nes buvo varžybos su Parma, tai, nu, toks visur akis didelė, jisai žiūri, tuo metu dar Parmoj žaidė, iškrito pavardė, bet Portugalijos rinktinės gynėjas. Spoilgiais plaukais aukštas. Jau bet toks amžiai vyresnis. Fonte? Ne Fonte. Nu, nesvarbu. Ne Bruno ar koks ten yra. Gal ir Bruno. Nu, bet esmė, kad nu, jau už tų vyresnių, kad jisai buvo ir ten irgi žiūri, jisai eina, ką tik Europos čempionatą laimėjęs. Tai nu, akis didelės, čia žiūri, pilnas, stadionas pilnas, ten taip, irgi ten rūbiniai ateina, Sky Sports, nu, viską pirmą kartą taip iš arti matai, tai nu, didelis įspūdis, bet gera patirtis ir kai žiūri rungtynės, tu matai, kad ten nu, žaidėjai daro klaidas ir tas lygis nu aukštas, taip, bet nu, tu žiūri, kad tu gali tam būt. Tiesiog dirbk sunkiai ir tu tokia kaip motivacija irgi, kad nu, čia nėra kosmosas, kur tu negali pasiekti. Tu, jeigu tikslingai dirbsi, tai nu, tu tam būsi. Pasibaigus nuomai, Spalas norėjo tave pasilaikyti ir toliau. Žalgiris nenorėjo paleisti. Iš tavo varpinės kaip atrodo ta situacija? Nes aš įsivaizduoju pats norėjai likti. Taip, faktas, kad tokiam lygiu norėjau ir nu, tam buvo toks dalykas, kad jie turėjo iki balandžio 30-os atsakyti, ar jie tam tikra suma buvo įrašyta, ar jie perka mane ar ne. Ir jie neatsakė ir nu, aš jau tada galvojau, kad nu, kaip ir viskas, nu, grįžtų po nuomos namo. Ir jau baigėsi sezonas, ten mus nusivežė prie jūros, restoranas, vakarienė, jau paskutinė tokia komandos. Ir manęs iš klubo dar su Deividu Česnausku to kalbėjau, sako, paprašyk paleidžiamo raštą dar tokie būdavo, nu, kad tu ten su tuo klubu atsiskaitas, ten nieko ne, jokių rūbų neprisiemęs, ko negali ir panašiai. Tai nuėjau pas sporto direktorių, sako, kam tau jis reikalingas, nu, tai sakau, grįžtų, bet sako, mes tave pirk norėsim. Ai, okei, sakau, gerai, nu, tada man nieko nereikia, sako, tu sumokėk didoką, mes nu, bandysim tartis. Nu, bet kiek žinau, pasiūlė kitą sumą, Žalgiriui netiko, nu ir ką aš padarysiu. Turiu galiojantį kontraktą, grįžtu, stengiu žaisti čia, tai. Aišku, dar po to, kai buvo tas mūsų treneris, kuris buvo Spalė, kai kaip tik žaidėm Europoje su Honvadu, jau taip prašiausi važiuoti rungtynės ir skambino kažkoks itališkas numeris. Pakėliau, sako, šitas treneris Kotafava iš Spalo, sako, aš pereinu į Sampdoriją. Tave domintų? Sakau, jo, aišku. Sako, gerai, tada aš perduodu valdžiai, kad, nu, tai irgi tam buvo kalbos, kad gal prasiteisiu su Žalgiriu kontraktą, ir tada vėl važiuočiau į nuomą ten, bet, nu, kažkaip pradėjau Žalgirį žaist dar tada krašto gynyboje 19-ais, tai žaidžiau, nu, ir taip ta vasara baigėsi ir likau čia Lietuvoje. Tavo treneris yra, treneris, agentas yra Valerijus Mažigurskis. Koks yra, kokia yra ta agento ir jo jauno žaidėjo rolio? Koks tai yra santykis, pavyzdžiui, tavo su juo? Tai, nu, mes labai dažnai bendraujam ir, nu, aišku, pagrindinis dalykas yra pats šitas futbolas kol kas. Bet, nu, agentas yra, nu, ne tik kas sieja su futbolu, nes yra aplinkui ten visokius butsus gau, ten vėliau gal ir sutartį su tom bendrovėm. Kaip jis ir pats sakė, ten su keliais žaidėjais, ten padėjo ir su žmonom susitart, yeah, su vestuvinėm sutartim ir panašiai. Tai, nu, agentas padeda tau visą tą finansus vėliau jau, kai dideli kontraktai, kaip ten viskas susidėliot, kad vis tiek kaip pats žaidėjas, tu fokusuojasi futbolas, tu padeda visą tą gyvenimą aplinkui tvarkytis. Tai, nu, kol jaunas, kažko man per daug ten su žmonom nereikia tų reikalų tvarkyti, tai daugiausiai dėl futbolo kalbamės, bet ateityje, nu, manau, ir dėl šito reikės padėt. Kad trys moteris atvestų ir turinksis. Jo, Valera man labai fainas žmogus, atrodo labai šiltas. Turbūt aktualiausias klausimas ir daugelis žmonių to klausia, tai yra tavo aplamai santykiai su Žalgiriu. Kad ir tu esi turbūt žalio kraujo, turbūt nereikia dvejot, bet yra labai daug konfliktinių situacijų, daug vidinių nesutarimų. Kodėl jie iš jūsų kildavo, pavyzdžiui, tavo akimis žiūrint? Mano akimis žiūrint, tai viskas kažkaip, aš būdavau su tais žmonėmis,
kurie su klubo vadovu nelabai sutardavo ir, ir kai į Italiją važiavau, žinau, kad nelabai manęs ten norėjo paleisti, jau vėliau norėjo, matę, kad jauno žaidėjo akis dega, tai nu, leido išvažiuoti. Aš visą laiką būdavau, nes ir su mano agentu Valerijum žinom, kad negeriausi santykiai, lygiai taip pat ir tuo metu man Sergejus Lyva padėjo išvažiuoti į Italiją, jis buvo tuo metu sporto direktorius, kur irgi tie santykiai vėliau nebuvo geriausi. Vėliau tas pats Davidas Šemberas, na, man Žalgirį, tai buvo, kad net vadindavo komandos draugai, kai tėvas jisai man, nes nu, visą laiką labai padėjo ir iki dabar nu, paragina, padeda, tai ir atrodo, kad visą laiką buvau su tai žmonėmis, kurie negeriausiuose santykiuose su klubo vadovais ir galų gale viskas atsiliepdavo man. Tai, nu, buvo kaip buvo, nieko nepakeisiu, bet, nu, vienas dalykas čia gal kiti atrodo, kad jeigu turėjai kažkokių konfliktų, tai nemyli Žalgirio ir panašiai. Žalgiris, vienas žmogus niekad nebus didesnis už klubą. Tai aš myliu klubą, čia mano namai ir, na, aš už, iš tikrųjų, nu, net kažkada būdamas 15-16 norėjau būti tokiu kaip Gerardu, būti klubo kapitonu visą karjerą čia praleis. Na, dėja, ne, norisi ir išbandyti savo aukštesniam lygį, kažkur išvažiuoti, užsidirbti, susikurti gyvenimą, bet, nu, Žalgiris man, nu, nežinau, žodžiais neapsakoma, ką man tai reiškia, bet kad kažkur kažkokį konfliktą turėjau su vadovais, tai, nu, čia nereiškia, kad aš nemyliu Žalgirio. Pats dažnai, vat, kaip ir minėjai, tapdavai tiesiog auka visos tos situacijos, nes atsimint tą momentą, kai atėjo Mižigurskas pas mane į pokalbį, tada tu buvai sėdęs, taip, ilgai nežaidėjai. Atsimenu, ir su tavim šnekėjom, buvom čia stadionį prisilenkę, irgi nebuvo geriausios nuotaikos. Pats bandydavai kažkaip kalbėti su valdžia, ar tiesiog palikdavai tai jau spręstis? Ne, tai aš pats eidavau ir kalbėdavau, kad ir nuomą paleistų, bet nepaleisdavau, nu, kad ieškau būdų, kur aš galėčiau žaisti, tobulėti ir ar kontraktą nutraukti, bet, nu, nepavykdavo, nu ir ką. Aišku, paskutinį metai parodė, kad nu, viskas gerai gavosi, bet čia irgi, manau, ir nuo manęs priklausė, nes nu, nenuleidau rankų. Bet, nu, jo, pats ieškodavo būdų, gal kažkur į nuomą kažkokią nuvažiuoti ar panašiai buvo, bet ir nesuderino su Ukraina, nesusitarė klubai su Lvovu. Tai, nu, ieškau tų būdų, kad žaisčiau, kad tobulėčiau, nesustočiau, nes tas sėdėjimas ant suolo tą pusmetį. Tai, nu, jis irgi labai sutapo, kad žaidžiau, kol klube buvo Šemberas. Tai po to kažkaip tas COVID-as, grįžau ir viskas atrodo, kad tu futbolo žaisti nebemoki. Tai va, ir norėjau paklausti, kiek buvo pikta ir kiek aplamai reikia, ne tik motyvacijos, nežinau net ko reikia, kai tu žaidi profilaktiškai, bam, sėdi pusę metų ir toks atrodo, nu, nieko tu nepadarė blogai. Vat kaip tu tą momentą išgyvenai, kaip pavyko adaptuotis, kaip pavyko vėl grįžti tą ritmą. Ir netgi po to grįžus, ne, kaip praeitą sezoną buvai, nu, pagrindinis žaidėjas centre, kaip pavyksta viską nuleisti, pamiršti, žaisti toliau? Taip, tuo metu tai tiesiog, sakau, ieškau visokių būdų ir, nu, čia irgi tas, vat, žaidėjo požiūrio dalykas, nu, man tuo metu buvo tikrai sunku. Ir, nu, kitas gal nuleistų rankas, nu, aš ten ir su klubo vadovė, na, ne vienas, nu, aš bandžiau ten kapoti, seit, nu, nežinau, per krūjus kažkur ar išvažiuot, kad, nu, nenuleidžiant rankų tą daryti, nes kitas gal tiesiog ateitų savo atbūtų ir lauktų geresnio laikotarpio. Nu, aš bandžiau kitaip, nepavyko, bet, nu, yra kaip yra. O po to, tas, negi prieš praeitus metus, aš nežaidžiau ten tą jau kokius 3-4 mėnesius, atėjau į pasirašymą ir aš žinau, kad manęs nepaleis, kad aš tuos metus būsiu Žalgirį. Bet tai mano net tam sezonui tokie expectationai buvo, kad, nu, gal kažkiek gausiu šansų pagrindiniai, palaikyti formą su dubleriais, atbūtų tuos metus ir tada į toliau. Bet tiesiog irgi lygiai taip pat prasidėjo pasiruošimas, toks step by step, sekantį treniruotę, sekančios varžybos, žiūriu, kad treneris tiki, kažkaip viskas taip įsiriturėjo, kad matom, buvo geras sezonas, nors sakau, expectationai prieš 20 metų sezoną buvo 10 kartų didesni negu prieš praėjusių metų sezoną. Nu ir galiausiai nutikėjusiu savo vandenį, kaip jis įskiria su Žalgiriu? Šiaip gražiai, aš manau, tiek ir su klubo vadovio santykiai nėra blogi, tai, nu, tai ir su komandos draugais, tai, nu, viskas tvarkoja. Sakau, fanai gal kartais paburba, kad pasirinkau RFS'ą, bet, nu, yra kaip yra tokia futbolinko duona, bet šiaip, nu, tikrai norėčiau vieną dieną grįžti Žalgirį. Turgoj. Man dar įdomus dalykas, yra tos tradicijos nerašytos, yra prirašymai. Papasakau apie savo prirašymo klube ir rinktiniai. Kaip prisirašė? Rinktiniai dar tuo metu nesu prisirašę, žinau, kad dainuoti reikės.
Taip, bet žinau, kad Krapikas laukia, sako, kol Uzėlą neprisirašys ir aš nedainuosiu. Šitą esu girdėjęs. Tai rinktiniai dar ne, o Žalgirį tai labai toks... Ir Italijoje lygiai taip pat buvo, kad naujokai turi padainuot, apmoka vakarienę ir po to judi kažkur į miestą, į klubą kokį ar panašiai. Italijoje lygiai tas pats buvo, bet nu, be vakarienės iš karto varėm į miestą visi kartu. Tai, nu, žodžiu, basic. Jo, rinktiniai nežinau, kaip tam bus, bet žinau, kad padainuot tikrai reikės. Jau selo gabalą reikia kokį paruošti. 600. Dabar podcastas yra pas mus šiek tiek lūšta. Dažniausiai aš istorijas filinu į mūsų kažkus tematikas. Taip. Bet dabar bus visiškai atskiris segmentas. O tai jo, yra... aš tikiuosi pačių blogiausių neištrauksiu. Tai yra vadinsi segmentas story time. Tai tiesiog aš užmėsiu tokį šokį istoriją. Jo. Tu ją damušim. Ok. U17 rinktinė. Taip. Yra tekę girdėti, kad slipėjusi po lovą nuo trenerio. Kas yra, buvo? Yra. Čia buvo 16 metų Europos čempionatas ir buvo stovykla vasarą Birštame. Ir mes gyvenom trečiam aukšte su Matu Gudaičiu ir ten televizoriai tai parodė, nu, negeriausiai. Aš nusileidau pas Kipro Kažukolovą, kuris dabar Žalgirį, ir pas Džiugą Raudonį. Na ir ką mes ten? O taisyklės tokios, kad U17 buvo 10 valandą savo kambarį poilsis. Nu, bet futbolas eina, aš nuvariau pas juos, nu ir mes ką ten, futbolą ramiai nežiūrėsi. Rėkau, iššūkau į emocijos ir girdim, kad tas jau iš beldimo supranti, kur kažkas iš kebrytas beldžia ir kur beldžia treneriai. Nu ir kažką, ką daryt, kur slėptis. Ir ką aš sako, davai lys po lovą. Nu ir dar nesupranti, žinai, toks kaip prikolas. Palindau, ką aš apsimetė, kad miega kažkodėl. Ir nuėjo Džiugas atidaryt duris. Ir ten treneris Gintaras Krasauskas, trenerio asistentas Vaškūno buvo. Sako, jūs matėt, kiek valandų, kad jau poilsis, sako, kiek čia jūsų yra, nes matosi, kad nu, daug balsų turėjo būti, bet aš po lovą kažas apsimetė, kad miega, nu tai prasidėjo ten, atidarė spintą, o aš guliu ir matau, kad iš kėdų, nes treneriai visi vienodus Hummel kėdus turėjo. Aš matau, kad ten tie trenerio kėdai mėlyni. Galvoju, dabar jau bus bėdų, bet patikrino vonę, patikrino spintą, sako, gerai, ryt išsiaiškinsim, eikit miegot. Nu ir aš, gerai užsidarė duris, bet kaip tik prie tų durų buvo ir sofa. Prie vienintelio durų, kur galvojom, kad nu tikrai palauks, kad kažkas išeis. Aš jau tam buvau pasiruošęs ir likti megot, ir po to Gudaičiai prisiskambinom, sako, meik pažiūrėt. Jis ten ėjo pažiūrėt, ar nieks nesėdino, ir tada nieks nesėdėjo, jau ramiai grįžau į kambarį. Tai vat, tokios va istorijos ten rinktiniai būna. Ok, Pasvalyje stovykla su 2000-aisiais. Žaidėt krepšinį ir vienas bičas bandė lipt per tvorą paimt kamulio. Kas nutiko, ką darė pas daktarus? Aš net nežinau, ar čia gali pavardėm, gal neminėsiu, bet tiesiog tam Pasvaly tokie namukai yra šalia stadiono ir ką ši aikštelė. Ir ką mes ten mėtom, ir vienas ten toks taiklus, kur net į lanką nepataikė. Ir perskido kamuolys per tvorą ir tau reiktų eit gal kokių 5 metrų iki tvo iš vartų. Taip, ir po to dar 5 metrų grįžti, kad tą kamuolį iš miško paimt. Nu ir jisai sugalvojo, kad reikia lipti, mes nelip. Nu ir ta tvora tokia, kur tu, nu, su tokiais spigliukais. Aha. Nu ir jisai perlipo, tai persisverė ir viena koja nuslydo. Nu ir jisai krito, tai plyšo šortai, plyšo kas po šortais ir taip toliau. Tai. Ir po to eina pas signelis, kaip tik buvo kinezoterapeutas, sako, gal gali ten pažiūrėti ar sutipuoti ar kažką. Sako, gal tu minkis čia, tai. Tai, nu, jo, ilgam liko ta istorija. Bet nieko rimtai ten nebuvo. Ne, jis gyvas veik. Gyvas veik. Žaidžia dar futbolą rinktinėse. Ai, rinktinėse žaidžia. Gerai. Kodėl, su U21 rinktinė Graikijoje buvot kažkuriam viešbutį ir teko girdėt visą istoriją, kaip skiriasi bičas su mergina. O, tai čia... Čia tas pats bičas, kur per tvorą lipo. Tai, nu, tiesiog vėl su Šatkom buvom, ten tas viešbutis nebuvo pats geriausias, tai tiesiog kažkaip guliu lovoj, benas į tualetą nuėjo ir sako, Uzė, tvaryk, žinai. Mes ten nuėjom ir per tos ventiliacinius girdim, kad ten kažkas rauda, ten su pana ginčiasi ir panašiai, tai ten stovėjom, klausėm su istorijų. Tai, nu, ką žinau, tokia čia istorija, kur, nu,
Gal neskamba taip linksmai, kaip tuo metu, kai girdi viską, kur, aišku, gaila komandžiok, bet iš šono tai jokingai viskas skambėjo. Bet ir išsiskyrė? Nežinau. Tikėkinos, kad ne. Gerai, kelionė į pačią pirmą rinktinę stovyklą. Varėt paimt Šatkaus būtsų. Mhm. Neradėt, varėt kitur. Ir kas buvo toliau pas? Nu, mes tiesiog pradžiai ryte Benas atskrido iš Vokietijos, nuvarėm iš Šugamūro po pusryčiaut. Kažkaip žiūrim dar nemažai laiko, nes ten buvo 12 plazai rinkomės. Sako, nuvarom būtsų dar pažiūrėti iki šiaurės miestelio, ten yra parduotuvų keletą. Nu ir nuvarėm, kažkaip ten į tą laiką nepažiūrėjom ir žiūrim, kad pirma rinktinė stovykla mūsų, bet mes vėluojam. Tai ten, nu, PM9, man atrodo, bektute mus ten paleido po tiltų šalia Vingio parko, mes ten su tom visom tašim bėgom, kad vos pietume, nes girdėjai yra apie trenerių mūsų, kad mėgsta discipliną, tai galvojom, jauni, pirma stovykla ir iš karto taip va, pasirodyt, ne kažką būtų, bet spėjom. Kol važiavo taksi kalbėti apie vieną žmogų ir taksistas irgi tą žmogų žinojo. Jo, tai apskritai mes kalbėjom apie futbolą, ten, nu, iš tų iš vidaus virtuvės, ir kažkaip net nepagalvojom, kad kažkaip ten kalbam, ten ir iš vidaus tokių dalykų, gal ne visiems reikia sužinot, kas kaip. Ir taip jau atvežė į tą šiaurės miestelį taksistas ir sako, tai kada su šiaurės airiai žaidžiat? Mes tada galvojom, kad gal kažkur kažką ir per daug pasakėm kalbėdami, tai jo. Reikėjo bilietas padovaną. Gerai, aš šito klausimo klausiu ir Nauriu, bet paklausiu ir tavęs. Ar nejauti tos atsakomybės, kad jūsų karta yra ta būsimieji Lietuvos futbolo vėliavnešiai, žinai, kad nu, jūsų karta bus fundamentalas Lietuvos rinktinių? Taip, tai aišku, toje atsakomybė yra ir nu, mes ir su Benu va, dažnai kambarį ir va, tas Girėno stadionas atsiras, kad nu, pasvajojom, kad va, gal naujas stadionas, nauja karta ateis, kad nu, tas pakilimas futbolo atsiras kažkaip, nes kaip ir minėjau, nu, aš ką matau, tai turim ir Krapiką gerą vartininką, Šatkų, Naurį, Utkų, ta karta tokia Golubickas tas pats, nu, ir aš taip žiūriu, kad nu, galim turėti tą gerą rinktinę ir dabar turim gerų žaidėjų rinktinėje, bet nu, at, kažkas nesigauna, gal kažkaip gausias tas miksas, kad vyresnė karta liks, kažkas iš jaunimo vat ateis, tas kažkaip susilipdys tą rinktinę, tai nu, kas belieka, tik sunkiai dirbti ir tikėtis, tai nu, labai norėčiau, kad tie žaidėjai, kuriuos aš įvardinau, žaistų toj nacionaliniai rinktiniai kažkada visi kartu ir kad būtume tokie, kaip buvo ten Marius Stankevičius, Deividas Šemberas, tai nu, vat, Danilevičius, kad nu, vat, tokia vat, rinktinė būtų, kur būtų rezultatai, čempionatas koks pasiektas ir panašiai. Turkoj, blitz. Blitz klausimynas, aš duodu trumpus klausimus, tu atsakai nebūtinai trumpai. Lietuva ar Latvija? Lietuva. Sukurk idealų žaidėją. Tarsi, iš bet kokių futbolininkų surink skirtingus bruožus. Tarkim, protas kaip X, greitas kaip X. Protas Havi. Ten smūgis Ronaldo. Driblingas Messio. Physicality Ramoso. Kažkai dar gali būti. Headingas irgi koks Ronaldo bus. Nu ir pasas koks. Kaip? Ir pasas koks. Perdavimas Toni Kroos ir asmenybė Kino. O, ok. Žalgiris ar Arsenalas? Kai žaidžiu Žalgiris, Žalgiris. Gerai, jeigu ne futbolas, tai kas? Teisė. Tu norėjai stoti, bet ir neįstoji, ne? Aš baigęs įstojau į vadybą. Bet po to prasidėjo kalbos, kad vėl galiu grįžti į Italiją važiuoti, nusprendžiau nestudijuot. Pernai vėl tiesiog pasibandyti, stovau į VU verslą ir teisę, bet vėlgi kažkaip patingėjau. Tai, ja. Bet netmeti, kad ateity turėsi. Ne, nu, aš, mano svajonė kažkaip va, labai geras pavyzdys Deividas Šemberas kaip po karjeros kažkokį va, sporto direktorium būt, ar Tomas Danilevičius prezidentu, tai norėčiau likti futbole. Trenerių kol kas nematau savęs, bet va taip va kažkur valdyboj, ten sporto direktorium, va taip norėčiau likti ir tam reikia mokslo išsilavinimo. Tai va tam ir reikės pasibaigti. Teisingai. Geriausias kompiuterinis žaidimas? GTA. Kodėl vienu metu buvai pramintas stulpu? Stulpu? Stulpu. Aš net nežinau šitą. Okay. Tada reiks... Gal kad lietai bėgu? Ne, reikės informatoriaus perklausti, ką jis turėjo. Ai, pala. Nors ne, čia šiaip iš mano hebrytės kitam komandai,
draugui šitas stulpas čia gal šokio aikštelį, kad jeigu čia dėl šito. Turbūt. Bet kai čia to esu maišęs su kitu. O, matai kaip. Būna ir mane apgauna. Gerai, būti lyderiu silpnoje komandoje ar būti silpnu stiprėje? Lyderis silpnoje. Ok. Ir paskutinis, kur arba kame slypi jėga? Protė. Teisingai. Konkursas. Karli, atsineši marškinėlius. Taip. Papasakokiu istoriją. Tai čia marškinėliai yra iš rungtynių su Ludogoretsu čempionų lygoje. Kai pirmą kartą buvau registruotas čempionų lygoje, pirmąjį pažintis tokia Europoje buvo, tai vat iš tų rungtynių Bulgarijoje marškinėliai. Fantastika, konkursas paprastas. Tavo Karli vyko debiutas prieš Šiaurės Airiją. Klausimas, kiek minučių atlošė Karlis tose rungtynėse? Tai žmonės susirasti nėra sunku. Rašykit savo spėjimus komentaruose ir vienas laimingasis gaus štai iš šiuos istorinius marškinėlius. Ką, Karli? Ačiū tau labai. Dėkui. Buvo žiauriai smagu.